frazę iš premjero, iškiškit tą burną žmogui, kuris pateikia pasiūlymą. Aš noriu atkreipti dėmesį, kad esame visi lygūs, esame visi parlamento nariai ir turime gerbti vieni kitus. Taip niekas neturi užkišinėti burnų laisvoje šalyje, parlamente, net jeigu ir prieštaraujame tam pasiūlymui. Ačiū, gerbiamas vicepirmininkas Saulius Skvernelis. Jeigu mes laikomės statuto reikalavimų, tai yra pirmininko priimtas žodis. Pavyzdžiui, yra man buvo priimtas žodis, bet gerbiamas kolega kalbėjo nesuteikti žodžius. Tai galim, tai galim.